Labas vakaras, mėly žiūrovai, susirinkę pažiūrėti cikaviausią pasaulyje laidą, cikava. Artėja miesto gimtadienis, Alytaus miesto gimtadienis, birželio 15, jau nuo tų visų ten istorinių gilių šaknų ir praeities. Ir kožnais metais Alytus birželio viduryje švenčia savo gimtadienį. O cikavoje laidoje šiandien svečiuojasi žinomas dainininkas, poetas, bardas, net nežinau kaip čia gražiau pristatyti, Albertas Antanavičius. Ir nebereikalo, Albertas pas mus šį vakarą studijoje. Albertai, kiek žinau, miesto gimtadieniui jau yra beveik iškeptas ar iškeptas kompaktinis albumas, kompaktinė plokštelė. Rytoj už poryt turi būti mano rankose. Dabar atiduota tiražavimui ir viskas jau padaryta su mūsų miesto savivaldybės pagalba, aišku. Ir turi pasirodyti. Tai čia ir miestas prisidėjo, miesto valdžia prie kompakto išleidimo. Neprisidėjo apskritai viską, ir inicijavo, ir finansavo, nu žodžiu, Alytaus savivaldybė turi būti dėkingas ir bus dabar tas albumėlis. Tai bus dvigubas albumas, 31 daina, bus 15 senų iš buvusio albumo apie Baltą rožę ir 16 naujų. Tai visos dainos pačio kūrybos? Tai aš kitų nemoku dainuot, kartais prie stalo tik tai. Ai, ten jau tokių antrasos padarius, biskį plečiančių, jau galima ir liaudiškų padainuoti. Taip, moku kartu. O šiaip daugiausiai savo visos pačio kūrybos dainos. O kas tekstus rašo? Tai aš tekstus, aš muziką, aš atlieku. Tai čia kai ta švenčiausia trejybė, ne? Ir Dievas, ir Sūnus, ir Šventa Dvasia, ir poetas, ir kompozitorius, ir atlikėjas. Būsiu kuklus, aš netgi daugiau. Tai dabar galvoju, kurie čia vietoj daugiau net siekaudamas pasidarė. O tai kur tas daugiau? Kad, žodžiu, viską ir sugalvoju, ir padarau, ir renku nuotraukas. Nors dabar nuotraukas man padėjo surinkti mūsų miesto fotografas Vytautas V. Stanionis. Mes jau ne pirmą kartą bendradarbiavom. O šiaip viską pats sudėlioju į vietas. Visas albumėlis bus 20 puslapėlių. Bus Alytaus miesto istorija, bus apie mūsų sportą, rekreaciją, kultūrą, švietimą, na žodžiu. Tai čia dabar visai cikauna pasidarė. Prie tos kompaktinės plokštelės dvigubos dar bus kažkoks knygutė? Taip, knygutė ne tik svečiams, bet ir alitiškiams. Aš pats darydamas irgi daug ką naujo savo sužinojau. Ir tokio istorinių taip, gabaliukų? Taip, istorinių gabaliukų faktų ir kaip miestas vystos ir kaip miestas kultūrinasi, kaip koks miesto švietimas, kaip kiek visko yra, kiek kokių mokyklų darželių panašiai, kaip sportuoja, kaip ilsis. Aš daug ką sužinojau. Čia man padėjo miesto savivaldybės žmonės, kurie dirba tokiuose skyriuose ir jie parašė šitus dalykus. O, viską tik reikėjo viską gražiai sudėti, surikiuoti ir padaryti. Na tai, sakyčiau, toks kaip ir retas dalykas. O kur bus galima įsigyti tą plokštelę? Tai nežinau, gal bus gal kažkur, dar nesugalvojau. Ne, aš kaip dabar bandau įsivaizduoti, žinai, kaip savivaldybė, tai kokių svečių atvažiuos į savivaldybę, ar ką jau graži dovana ir, sakyčiau, tokia didžiai vertinga. Savivaldybė, kaip šito albumo tėvas ir motina, tai turės diskelių, bet čia matyt bus dalinama žmonėm per šventę. Tai savivaldybė jau. O jau dabar per miesto gimtadienį, tai ką taip jau dalina, tetau, ar tėtau, kažkiek už pinigus? Gal taip ir nebus, bet bus, gal, nu, kažką reikės pagerbti, kažkokiam svečiui padovanoti, taip, manau, čia, bet čia savivaldybės dalykai, aš nenoriu kištis, netgi nežinau, kaip čia turi būti. Ani, nežinai. O aš turėsiu, atsiprašau, aš turėsiu, tai čia, man atrodo, kad čia mes su biblioteka kažkaip bendradarbiausim, paplatinsim turbūt. Tai aš kiek žinau, Končino bibliotekoje bus pristatymas kompakto, kada čia viskas vyks? 16 dieną, 17 valandą, jeigu būsit žmonės laisvi, ir mugė jau bus atsibodus. Tai tada prašom į biblioteką ir į patį pristatymą. Taip. Na, šiaip tai tokia kaip ir pravardė graži Šekspyras. Alitiškiai kiti nei vardo, nei pavardės nežino, o Šekspyras eina. Čia prilipo tą pravardė, kas čia sugalvojo, kad poetas, tai aišku, kaip ir Šekspyras. Čia mano treneris Antanas Bytautas, aš beje žaidžiau moksleivių futbolo rinktinę. Ir mano treneris gražiai piešė, aš buvo prie meno žmogus, pats ir dainavo gražiai.
Mes darydavom sienlaikraštį sporto mokykloje. Ir aš praktiškai viską rašydavau ten eiliuotai. Nu, toks eiliavimas, kaip ten vaikui ten 12-14 metų, bet viską darydavau, taip ir jis mane tai praminė. Aš beje šito dalyko neatsiminiau ir laikraštį mūsų rajone vieną kartą pasakiau, kad ten kažkokia kita istorija, kaip jis mane pavadino Šekspyru, dėl ko. Tai jis mane tada, aiškiai, subarė ir pasakė, papasakojo tikrą istoriją. Pataisė. Mhm. O tai dabar iš kur tas nei iš jo, nei iš to, taip žmonės negriebė rašyti eilėraščių ir kur tų dainų, ką čia, genai, giminė, kur tau šaknys? Nežinau, mažiukas gal nukritau ant galvos nuo skarbo. Ant gitaros? Gitarą vėliau prasidėjo, pirmiausia, buvo muzikos mokyklas su akordeonu. Pirmas instrumentas akordeonas, o tai iš giminių, ten mamos, tėtės, dėdės, dėdukai? Ne, tiesiog mama gražų balsą turi, puikiai dainuoja, bei jinai, pirmiausia, mane akordeonu, jinai išmokė, pati nemokėdama, atsirinkdavo, išmokydavo. A, iš klausos. Taip, o paskui jau pradėjo muzikos mokykloje. A, tai tos muzikos mokykloje įgyto žinios praverčia ir su gitara. O kas gitara išmokė gruot? Šiaip galiu sakyti, kad pradėjo mane mokyti mūsų Alytaus muzikantas, mano draugas Gintautas Unguraitis. Parodė keletą akordų. Čia gitaragi nesunku išmokti, svarbiausia, kantrybės. Nu, žinai, aš irgi moku kokius tris akordus, ten, nu, keturis, bet ant tokių rusiškų čestuškų, žinai, ten nechadyti dievkį vilės, ten, žinai. Visi mokosi, kol pirštų nepradės skaudėti, paskui metą. Ne, tai mozoliukai tokio užsitrina ten, taip. Bet prispausta jau. O mes čia ir instrumentą turim į tarpą pasidėję, paskui dar mes žiūrovom daugiau parodysim to instrumento. Tai net va, kažkaip įdomu, žinai, nes va, man kaip kartais manęs klausia, sako irgi, žinai, iš kur tu tą jumoro gyslelį čia pastavė, žinai. Tai, o mūsų giminė visa tokia, žinai, prieš poso buvo ir močiutė, ir mama, ir tėtė. Tai persiduoda, o pačiam vano mamos parėjo viskas. Tai šitie dalykai matyti. O dabar vis alitiškis, viską, o dabar tik pykštai ir vilniškis. Tai aš vat, 45 metai, kai šiemet 45 metai, kai baigiau antrą vidurinę, dabar Vanago gimnaziją. Tai aš vat, 45 metai Alytoje negyvenu, bet gyvenu čia ir praktiškai per mėnesį keletą kartų čia būnu. Nes aš teko dalyvauti vakeliuose koncertuose, tokia šilta atmosfera, taip viskas artima, miela, širdžiai tiesiog aura gera plevena virš visų. Ir kas labai įdomu, jau kaip ir skverelėje, nežinau, kurią pusę koncertas buvo, jau kaip ir koncertas baigs dar iš draugų kažkas, davai, padainuok dar šitą dainą, o dar šitą. Žinau, svarbiausiai žmonės dainas. Tai čia vis tiek ryšiu aš nenutraukę solitum, tai čia senų draugų yra. O kokios tos populiaresnės dainos tokios, apie ką jos? Ai, kad aš... Ne visos dainos apie Alytų. Šiaip aš kitiems rašau tekstus, kitiems kompozitoriams. Tai bendradarbiauju su Alytiškio Alvydu Jagiliaušim, su Leiburu, su Vilkončium, su... A, tai paskui, tai jų dainas tai ten dainuoja, paskui tai tos jaušiškos visos, tai estrados, visokos primadonos. Aš ten daugiausia rašau jiems tik tai tekstus. Uh-huh. O šiaip muziką ir tekstus rašausi būtent savo, ką pats pasidainuoju. Tuo pačiu apie Alytų, apie Dzūkiją apskritai, nes esu ir apie Lazdijus padaręs, ir apie Varėną padaręs, ir apie Lietuvos rajoną, bet dar ne viskas išėjo, apie Varėną yra išėję. O tai dar čia minčių į priekį šimtųjų metų? Yra, čia yra dar tokių dalykų. Beje, noriu pasigirti šiemis moksleivių dainų šventėje, ansamblių vakare bus mano ten gal kokios 8 gal dainos, kur mano ir melodija, ir tekstai. O dabar paminėjai iš tų visų kompozitorių dainų, ten, tai iš tų dainuojimų Respublikoje, ten tų jau estrados primadonų visokių, kokiu čia tų dainų galėtum paminėti, kur sukūrė tavo tekstais dainas? Na tai aš nežinau tokių kaip ypatingų šlagerių kaip ir nėra, bet vat, su Alvydu, tai ten ir sesuo Jeva, ir močiutai Marijai, ten su Leiburu dviesi, su Vilkončium. Ani užkrito pavadinimas, neatsimenu. Yra tokių dainelių, kurios... Aš žiūriu, kaip jos būna atliekamos, nes pagal Latgą, kai man suvesti neatsimčia, tai aš matau, kokias mano dainas padainuoja. Matyt kažkur ir kada. Tai. O, tai dar galima ir užsidirbti biskelį iš šito, ne? Tai kas be ko, užmiega pinigus moka.
Oi, kaip aš norėčiau tokio darbo klasikvėje. Vieną kartą padarė ir tada jau... Na jo, jau viską dirba, dirba taulin viskas. Pasiciekavinau, žinai, internete, kažkada buvo esu galvojęs į politiką. Tai čia mane sugundė draugai valytojai. Nes čia vienu tarpu apskritai buvau madoji, žinai, visi meno žmonės nešėsi politiko. Kas ten buvo, kuo ten viskas baigėsi? Baigėsi tai kaip baigėsi. Susibariau su žmona vien dėl to, kad be jo žinios turėjau persiregistruoti pas mamą Alytoj. Ai, turi būti vietinis, kad galėtų čia dalyvauti. O daugiau nieko, nu, kas pralošė tą kompaniją, su kuria aš ėjau ir viskas. Tai ten visokos politikoje, tai ten, kai ten sako, iš tų visų purvinų darbų politika purviniausia. Visokų intrigų, ten visokių vėlių, tai žiūrėk, dabar jau pirmiausia, tai žmona pradėjo pagalius kiešti į ratos, ar ne, važiuojant? Tai čia, ne, čia dėl to, kad nepranešiau, kad reikia persirašyti savo gyvenamąją vietą, galvokim, tai sako, kopia, jeigu neprašiai, neklausiai, kodėl, tai sako, kam šiandien grįžti reikia. Ai, dar šiandien? Nu, taigi, bet čia kaip ir politika, vos politika šeimą skiria. Na taip, jau čia buvęs etapas, jau praeita viskas, ar ne? Na, iš tikrųjų, kožnam savo, žinai, kas kokią košę primoka virti, tai ir verdam. Va, dainas, kuri ir gražias, svarbiausiai, šiltas, tokias ir smagias. Ačiū labai, kad už gražius žodžius. Tai, kad aš čia kaip ir nieko naujo nepasakiau, nes iš tikrųjų tai visi elitiškai žino. Na, o dabar laidos pabaigai labai norėtume, kad kokią nors dainą iš to albumo... Ai, tiesa, dar padainuot spėsi, kiek iš viso sukūręs albumų, kiek išleidęs? Tai šitas berods 8 bus. O mes čia dabar dar turim pasidėję, čia tas naujas, ar čia... Čia pernykštis naujas, sakau, aš dar jo neturiu, aš turiu muziką jau to naujo, atidavęs, bet dar neatspausintas. Tai, bet, va, o tai kuo ypatingas šitas albumas? Šitas yra apie pokarį, tai yra apie pokarį. Ir čia irgi daugiausia dominuoja Dzūkijos partizanai, Dzūkijos vietos, čia vat... Ir Varčia, ir Kalniškės mūšis. Čia aš rašau dokumentinius, istorinius, geografinius apusėlius. Tai kiek atsimenu, už šitą albumą kultūros premiją gauta? Taip, matytų šitą. Taip. Tai čia toks kaip ir didelis įvertinimas ir gražus? Na, tai labai ačiū, kad mane žmonės taip. Na, o dabar grįžkim prie tos gitaros čia, kur kaklas kyšo ekrane. Ir paprašysim padainuoti dainą kokią nors... gražią apie Alytų. Gerai, bet kadangi aš nieko mintinai nemoku, turiu iš raštuko viską daryti. Iš raštuko. Tai dabar tada su ta gražia daina mes ir atsisveikinam su mūsų Ciekavos laidos žiūrovais ir tau, Albertai, ir visiems žiūrovams dar noriu priminti, kad mūsų laidą galima pasižiūrėti antradienis vakare po 7:25. Arba internete pasižiūrėkit. Tai dar kartelį ačiū. Sėkmės kūryboje, sveikatytės didelės drūtos. Iki pasimatymų, mėlėjai, kitoje Ciekavos laidoje. Iki. Tamam o anna o vakarirės daina upės lėnių gilių. Daug tyliau, nei akmuo, nemune. Ir labai iš toli, mintimis ar keliu, sugražino namo mane. Šiandien muzika šėls žalio miesto sode, paprastai ir gražiai, kaip anksčiau, kaip dabar. Šventė sukasi vėl šiandien mano mieste, laiko žingsnis pirmin ir ne žodžio atgal. Žvilgsnį lūpose širdį visus metus, bent 365 kartus. Alytus, Alytus, Dainavos krašte, Alytaus mieste, dainos gražios, o žmonės geri. Dainavos krašte, Alytaus mieste, nemylėti dainos negali. Dainavos krašte, Alytaus mieste,
Dainos gražios, o žmonės geri. Dainavos krašte, Alytaus mieste, nemylėti tiesiog negali. Ryt vėl dainos kvatos, dzūkai moka dainuot. Čia gerai, čia gražu, visada ir tikrai. Ir saviem, ir svečiam būna miela žinot. Gal dėl to ir gražu, gal dėl to ir gražu, kad gerai. Mano meilės mieste po šalnų ar lietaus, ir tikresnis vanduo, ir žolesnė žolė. Bet stebuklo čia nėr, man tiesiog Alytaus, niekas niekad atstot ir pakeist negalės. Žvilgsnį lūpose širdį visus metus, bent 365 kartus, Alytus, Alytus. Dainavos krašte, Alytaus mieste, dainos gražios, o žmonės geri. Dainavos krašte, Alytaus mieste, nemylėti dainos ir žmonių negali. Dainavos krašte, Alytaus mieste, dainos gražios, o žmonės geri. Dainavos krašte, Alytaus mieste, nemylėti tiesiog negali. Ačiū.